Sveiki! Šiandien įtvirtinsime skaičiaus 5 daugybos lentelę. Daugyba iš 5. Kuris skaičių seka yra daugybos iš 5 sandaugos? Antroji – 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Kiek bus 5 kart 1? Nuvesk liniją prie teisingo atsakymo 5 kart 3, 5 kart 4, 4 kart 5, 5 kart 2, 5 kart 1. Kokia šių skaičių sandauga? 5 kart 6. Kuriame balione yra skaičių 5 kart 5 sandauga? Ant kurios gėlės yra skaičių 5 kart 7 sandauga? Ant kurios gėlės yra skaičių 5 kart 3 sandauga? Kurios vėliavėlės sandauga yra 10? Kiek bus 4 kart 5? Padėkite voverytei pasirinkti gilę. Kokia skaičių 5 kart 5 sandauga? Kurių skaičių sandauga yra 35? Suskaičiuokite 5 kart 8 lygu. Kiek riešutėlių gavo voverytė? 5 kart 6 lygu. Varliukas padarė vieną klaidą. Suraskite ją. 5 kart 2 lygu 10, 5 kart 4 lygu 20, 5 kart 8 lygu 35, 5 kart 5 lygu 25. Koks nežinomas daugiklis? Kokį daugiklį uždengė peliukas? Koks antras daugiklis, kurį uždengė drugelis? Kiek kainuos 5 žaisliniai kompiuteriai? Vienas kainuoja 9 litus. Kiek kainuos 5? Kiek ratų turės 10 automobilių? Kuris veiksmas tinka šiam paveikslėliui? 30, suskaičiuok, kiek yra rankyčių ir kiekviena rankytė turi pirštukų. Kiek kainuoja 8 tokie puodeliai? Vieno puodelio kaina 5 litai. Kaip sekėsi atlikti užduotis? Puikiai, moku, kartais klydau. Reikia pasimokyti. O dabar atliksime vadovėlio ir pratybų užduotis. Jeigu nori greitai pasakyti, kiek minučių rodo laikrodis, išmok skaičiuoti po 5 iki 60 ir atgal nuo 60 iki 5. 5, 10, 15, 20 ir taip toliau pirmin ir atgal. Pasitreniruok. Parašyk skaičiaus 5 daugybos lentelę. Parašyk 5 kart 1, 5, 5 kart 2, 10, 5 kart 3, 15,
penki kart keturi, dvidešimt, penki kart penki, dvidešimt penki, penki kart šeši, trisdešimt, penki kart septyni, trisdešimt penki, penki kart aštuoni, keturiasdešimt, penki kart devyni, keturiasdešimt penki, penki kart dešimt, penkiasdešimt. Atlik šią užduotėlę raštu ir labai gerai išmok mintinai greitai pasakyti sandaugas. Naudodamasis skaičiaus 5 daugybos lentelę atlik šiuos veiksmus. O gal jau atsimeni mintinai ir nebereikės žiūrėti į daugybos lentelę. Šiek tiek sunkesnės tos užduotis. Mąstyti reikėtų taip. Penkis padauginsime iš kokio skaičiaus, kad gautumėm 40. Kokį skaičių padauginsime iš 7, kad gautumėm 35. Kartu su draugu pasimokykite skaičiaus 5 daugybos lentelę. Šiuos veiksmus atlikite mintinai. Galite vienas kitą paklausinėti arba paprašyti, kad mamytė ar tėvelis paklausinėtų. Tik greitai reikės pasakyti atsakymus, niekur nežiūrėti. Kepykla per dieną suvartoja 5 kg ananasų. Kiek kilogramų ananasų prireiks per 6 darbo dienų savaitę? Per dieną 5, kiek per 6 dienas suvartos ananasų? Ligoninė kasdien suvartoja 5 kilogramus citrinų. Kiek kilogramų citrinų tenka pirkti kiekvieną savaitę? Nepamiršk, savaitė turi 7 dienas. Per vieną dieną suvartoja 5 kg, tai per 7 dienas kiek kilogramų suvartos. Apskaičiuok 7 užduotį. Na, o dabar Deimantė pradėjo piešti juostelę skrybelaitei papuošti. Nupiešk šią juostelę sąsiuvinyje per visą puslapio plotį. Čia nesimato spalvų, spalvas aš tau pasakysiu. Štai čia raudonai spalvinti reikia, žaliai, mėlynai, o tarpuose visur geltona spalva. Atlikime pratybų užduotis. Vėlgi reikės spalvinti. Suskaičiuok, parašyk atsakymus. Ir nuspalvink tik tuos plotelius, kur yra atsakymas. Antroji užduotis – užpildyk lentelę. Rašyk tik atsakymus. 3 × 2 – 6. 3 × 3 – 9. Ir taip toliau. Užpildyk visą lentelę ir išmok mintinai. Sėkmės!